aš tarnauju 101 kuopoje, kuopininku. Ir esu apsuptas labai nuostabių žmonių, kurie įkvėpė judėti į priekį ir su jais mes sugalvojame ir suplanavome šitą žygį. Žygį norėjosi padaryti prasmingą, nes Lietuvoje žygių yra rengiama daug, bet kadangi aplink Alytų mes turime labai gražių, įdomių, gilią istorinę atmintį turinčių objektų, pabandėm juos sujungti į vieną sistemą. Ir imame Lietuvos valstybingumo pradžią, parodome, kaip susiformavo mūsų modernioji lietuvių tauta. Šitą istoriją jungiame į vientisą dalį ir sujungiame visas tris savanorių kartas. Pirmoji, kuri yra vedama Antano Juozapavičiaus, antroji partizanai ir trečioji mes visi. Labai smagu, kad į mūsų žygį prisijungia šauliai, prisijungia šauktiniai kariai iš Birutės Ulonų bataliono ir mes jau patys turim čia būti. Ar tikėjotės, kad toks bus, na, tokio masto tas žygis? Atvirai pasakius, nesitikėjom ir esam maloniai nustebinti. Nes pirmąjį mūsų žygį mes organizavom prieš 2 metus ir dalyvavo 150, per 150 atstovų. Ir kadangi Lietuva ir visą pasaulį ištiko pandemija, privalėjom nutraukti žygį, pernai mes jo neorganizavome, o šiemet grįžtame ir sugrįžome tikrai su trenksmu, kadangi dabar mūsų yra beveik 500. Oho, tai vis tik skirta sausio 13-ajai. Taip, nes sausio 13 kaip ir natūrali išdava, kad šios tautos niekas niekada negalėjo nugalėti. Ar džiugina tai, kad daug jaunimo? Labai, labai. Ir tikrai tikiu, kad tas jaunimas papildys mūsų kuopos gretas. Aš esu šaulys ir man patinka visokie tokie dalykai. Ir tiesiog reikia kilometrų, kad aš tiesiog gaučiau ženklelį. Ar dažnai eini į žygius? Nu, per atostogas šitas 10 dienų, tai jau 2 žygius praėjo. Ir ką tau reiškia? Na, vis tiek matau ir kepurėlė su Lietuvos trispalve. Ir esi, kaip suprantu, šaulys. Tai kodėl patraukė tave šita veikla? Nu, nežinau, man patinka visokie tokie kariniai dalykai ir tiesiog mane taip traukė. Tai gal planuoji ir savo ateitį kažką su karyba? Realiai, tai jo. Nu, norėčiau būti kokiu kareiviu arba pasieniečiu. Ir ginti savo šalį. Taip. Šitas žygis yra jau antrasis mūsų žygis. Gaila, kad pandemija sustabdė, tikrai būtų jau sekantis, didesnis. Bet tai yra kol kas antrasis. Sakau kol kas, nes tikimės, kad tai taps tikrai tradicija ir organizuosim dar daug metų į priekį. Planuota, kad bus apie 400 žmonių, bet dabar kalbama, kad galbūt net 500 yra. Ar tikėjotės tokio susidomėjimo? Iš tikrųjų nesitikėjom, netgi planavom daryti jį šiek tiek mažesnės apimties, bet labai džiaugiamės, kad didelis susidomėjimas yra ir iš mūsų sąjungininkų, Šaulių sąjungos, be abejo Birutės Ulonų bataliono kariai, šauktiniai prisijungia ir taip pat mūsų rinktinės kariai ir civiliai gyventojai, tai yra labai smagu, kad sulaukėm žmonių net ir iš kitų miestų, ne tik iš Alytaus. Ir vis tik koks pagrindinis tikslas? Tikslas iš tikrųjų, pirma idėja buvo paminėti sausio 13-osios aukas, bet kadangi sausio 13-oji yra neatsiejama nuo mūsų praeities, nuo tų kitų karių kartų, tai tikslas yra vienas iš tikrųjų įprasminti, įamžinti tą mūsų laisvę ir tuos žmonės, kurie, kaip ir šiandien sakau, yra mums laisvė ir ugnis. Kodėl jūs pati šiandien esate kariuomenėje? Kariuomenėje yra kaip palikimas to, kas aš buvau jaunaja šaule, tai buvo paskatinimas tiesiog eiti keliu tom vertybėm, kurios tikrai imponuoja su mano gyvenimo pomėgiais ir šeimos vertybėm. Ok.
Iš tiesų, į Šiaulius pradėjau eiti dėl savo proprosenelio, nes jis buvo partizanas. Jo slapyvardis yra Lietuvis, todėl bendra giminės istorija tiesiog privertė mane prisidėti. Pati norėjau išbandyti save, sustiprėti fiziškai. Ir tiesiog tai buvo geras laisvalaikio praleidimo būdas. Manau, šis žygis yra labai geras būdas sustiprinti ryšį su savo būriu, su mokytojais, taip pat susitikau jau daug draugų iš pakopų. Todėl tiesiog pamaniau, kad tai yra labai geras laisvalaikio praleidimo būdas. Neatsitiktinai 1991 metų sausio 13 aukų atminimą šiandien pažymėjome šiuo simboliniu žygiu. Žygiu, kuris kaip tiltas per laiko upę sujungia Alytaus krašto vietas, menančias jau išėjusių kovotojų kartas ir žygdarbius. Lietuva, tėvynė mūsų, tu